varlėltė, kai reikia kainos ir patarimo. Sveiki, šiandien pristatysiu audio programintoją ir jo kolonėlę C10 Mark II. Pradžioje kelis žodžius apie patį gamintoją. Taigi, verta pažymėti, jog Audio Pro siekia tapti vienu žinomiausių pasaulyje belaidžio garso prekių ženklų. Jo gaminiai tai daugiau kaip 42 metus Švedijoje kurtų ir dėktų naujovių rezultatas. Audio Pro koncepcija grindžiama unikalių technologijų ir kūrybinių sprendimų bei skandinaviško dizaino panaudojimu, siekiant sukurti išskirtinės kokybės produktus garso segmente. Gamintojas siekia sukurti geriausios kokybės garsą už geriausią kainą. Gamintojas yra pelnęs daugybę apdovanojimų ir nominacijų. Savo naujausią C10 Mark II kolonėlę švedų gamintojas Audio Pro pristato kaip pirmąjį visiškai naujo savo multi-room garsiakalbio asortimento modelį. Tačiau nei jau pažįstama įrenginio forma, nei Mark II prierašas, paprastai reiškiantis tik modifikacijas, nerodo didelių pokyčių. Pažiūrėkime, kas tai per kolonėlė ir kokios jos galimybės. Jokia paslaptis, kad kolonėlių rinka tikrai perpinti. Nešiojamos išmanios Amazon ir Google kolonėlės kovoja dėl savo vietos žmonių namuose, siūlydamos balso asistentus ir kitus priedus, tačiau akivaizdu, kad daugelis žmonių vis dar mieliau renkasi labiau įprastinius garsiakalbius ir kolonėlės. Audio Pro C10 Mark II – tai daugiakambarinės sistemos multi-room hi-fi garsiakalbis, kuris tinka praktiškai bet kokiai sistemai. Svarbu paminėti tai, kad multi-room sistemos paprastai reikalauja ištikimybės. Ką tai reiškia? Jeigu savo namų garso sistemą pradėjote kurti remdamiesi vienu protokolu, į ją paprastai negalėsite įtraukti garsiakalbių palaikančių visiškai kitą standartą. Laimei vis daugiau gamintojų siūlo modelių, kurie gali veikti su skirtingomis sistemomis. Būtent toks įrenginys yra ir šios mūsų apžvalgos herojus. Audio Pro C10 Mark II palaikantis AirPlay 2, Google Cast ir daugelį kitų garso šaltinių. Vertėtų pažymėti, kad čia galima sujungti kelias kolonėles į vieną aplinką ir net padaryti stereo sistemą. Be to reikėtų akcentuoti, kad mūsų apžvalgos herojus yra hi-fi kolonėlė, o tai nurodo aukštesnę garso kokybę. Užtenka vos vieno žvilgsnio, kad suprastume, iš kur kilusi šį kolonėlį. Skandinaviškam dizainui būdinga švarias linija sušvelnina lengva nuimamų grotelių audinio apdaila. Vertėtų paminėti, kad Audio Pro šiame modelyje atsisakė audinės rankenos, kuri puošia ankstesnės kartos garsiakalbį, tačiau tai nėra didelis praradimas. Audio Pro C10 Mark II nėra sunkus ir sveria 3 kg 900 gramų, o kadangi neturi integruoto akumuliatoriaus, vargu ar dažnai bus transportuojama. Viršutinėje kolonėlės sienelėje yra valdymo skydelis. Įdomiausias jo elementas – 6 sparčiųjų klavišų preset mygtukai, kuriems galima priskirti pasirinktą transliacijos programą arba kitą garso šaltinį. Preset mygtukai leidžia lengvai spustelint ir palaikant išsaugoti mėgstamus grojarašius, radio stotis ir dar daugiau, kad būtų itin lengva naudotis. Įrenginį galima konfigūruoti keliais būdais per Apple AirPlay 2, Chromecast ir Audio Pro Control programėlę. Taigi, Audio Pro Multi-Room platforma papildo dar 2 – naujausia Apple AirPlay 2 versija ir Google Chromecast. Be to, turime čia ir Spotify Connect. Audio Pro mobilioji programėlė taip pat veikia kaip valdiklis. Audio Pro C10 Mark II įsiliesi beveik bet kurią šiuolaikinę garso sistemą ir veiks su bet kuriuo išmaniuoju telefonu, planšetiniu ar kitu kompiuteriu. C10 Mark II taip pat gali priimti signalus iš šaltinių kitais su tinklų nesusijusiais būdais, nes turi Bluetooth ir RCA įvestį. Tikra višnaitė ant torto, čia yra žemų dažnių garsiakalbio su woofer išvestis. Viršutinėje Audio Pro C10 Mark II dalyje yra platus valdymo skydelis, kuriame yra ne tik pagrindinės funkcijos, bet ir 6 pozicijų greito pasirinkimo sistema. Kiekvienoje pozicijoje galima užprogramuoti, pavyzdžiui, radio stotis arba pasirinktus grojarašius. Audio Pro C10 Mark II taip pat palaiko tiek Bluetooth, tiek laidinių šaltinius, kuriuos prie įrenginio galima prijungti linijinių įvesčių dėka. Vertėtų paminėti, kad yra žemųjų dažnių garsiakalbio subwoofer išvestis, kuri pravers norint suporuoti kolonėlę su televizoriumi. Galinėje korpuso dalyje yra USB-A jungtis. Po magnetinėmis grotelėmis papuoštomis gamintojo logotipu slepiasi 3 garsiakalbiai – 2,75 colio aukštų dažnių garsiakalbiai su tekstiliniais gaupteliais ir 1,5–2,5 colio žemų dažnių garsiakalbis. Juos papildo skaitmeninis D-klasės stiprintuvas – iš
viso užtikrinantis 80 W galę, o papildoma Bass Reflex jungtis yra korpuso gale. Tokios konfigūracijos visiškai pakanka garsui, kuris užpildytų didelį kambarį. Kolonėlė pasižymė išties subalansuotų puikios ritmikos garsų su labai gerų detalių atkūrimu. Nepaisant mažo atstumo tarp aukštų dažnių garsiaklių, testavimo metu nepastebėta problemų atskiriant kairį ir dešinį kanalus. Tikrai maloniai stebina. Tai, kad įrenginys išlaikė savo garsinės savybės, net ir esant didžiausiam garsumo nustatymui. Muzikos atkūrimas iš visų šaltinių yra tikrai puikus. Išties galima teikti, kad Audio Pro C10 Mark II puikiai papildo bet kurią namų garso sistemą. Nors Audio Pro C10 Mark II neturi žemų dažnių lygio pritaikymo prie įrengimo vietos reguliavimo galimybių, yra tik bazinis tono reguliatorius. Ši problema nebus didelė, nes charakteristikos sureguliuotos pakankamai universaliai. Audio Pro C10 Mark II geriausia statyti nedidelio atstumu nuo sienų, nespaudžiant garsiakalbio kampe ar įmontuotoje spintoje. Tačiau net ir taip žemų dažnių perteklius neskambės erzinančiai. Priešingai, pastačius kolonėlę ant stalo kambario viduryje, garsas bus lengvas, bet ne per silpnas. C10 Mark II yra išties įdomus Audio Pro Multiroom garsiaklis, pasižymintis energingų, smagių ir galingų veikimų su dideliu žemų dažnių kiekiu. Stilingas minimalistinis dizainas, plačios kelių kambarių multiroom galimybės ir fizinių bei belaidžių jungčių palaikymas suteikia šiai kolonėlei tikro universalumo. Kokie šio produkto pranašumai prieš pagrindinius jo konkurentus Sonos ir Marshall? Mūsų manimu tai medinis korpusas, Preset mygtukai ir tikrai konkurencinga kaina. Jei jūs sudomino šis įrenginys, kviečiame atrasti Audio Pro įrenginių asortimentą varlė.lt. Pasiūloje ne vieno modelio ir ne vienos spalvos kolonėlė ir stereo sistema, bet kokiems muzikiniams skoniams. Gero klausimo. Varlė.lt. Kai reikia kainos ir patarimo.